susikaupti, pamiršti tuos pergyvenimus, savęs graužoti, gailėjimą savęs. Ir šiandien vėl stoti į kovą, todėl kad šios dienos rungtynės lėmė kelalapį į tą kvalifikacinį turnyrą. Tai yra šansas patekti į olimpinės žaidynės. Ir praradus, sakysim, tikslus, pirmąjį tikslą maksimalų kovoti dėl apdovanojimo Europos čempionate, mes turėjom surasti ir kaip ši čia buvo antras mūsų tikslas. Aš manau, kad jūs matėte, mes pradėjom nelabai gerai. Manau, kad buvo klaidelių gynyboje ir daug varžovai pelnė iš greito ir pasiviržimuose, bet sureguliavus tuos dalykus, mes patys turėjom galimybę ir pabėgom į priekį ir per pertrauką išėjom su tokia nebloga taškų atsarga. Tačiau antras kėlinys vėl viskas prasidėjo iš naujo. Slovėnai, ne ta komanda, irgi suprato reikšmę šitos ir jie kovėsi irgi iš paskutiniųjų. Pirmiausiai nuo agresyvios gynybos ir mes išsimušėm tą agresyvį gynybą, išmušė mumis iš ritmo, mes neradom kelių į baudos aikštelę, metimai mums nekrito vėl. Prisidėjo dar tai, kad tai kamuolio neatkovojom vėl problemėlės su tuo atšokusiu kamuoliu. Ir taip tas vėl prisivijo per pusę ketvirtam kėlinį. Buvo problemos stabdant Bėgičių, šiandien žaidė tikrai gerai. Ir žinote, čia šitoj pusėje aikštelės mes ir liktai ir laisvi, ir neįmetam. Toks pat metimas ten neįmetam. Ir netruko taip, kad jie pasivijo ir persvėrė rezultatą. Bet manau, gale buvo gerai tai, kad mes nepuolėm į paniką, mes susikaupėm ir buvo labai svarbu į jų tritaškį, kad atsakėme mes tritaškį. Galų gale paskutinę ataką mes apsigynėm ir šį kartą nusėmė kamuolio ir jo neatidavėm. Išlaikėme iki galo. Labai džiaugiuosi dėl mūsų visų, ypač dėl vyrų, kurie parodė charakterį. Patikėkite, tai nebuvo lengva. Ir noriu padėkoti taip pat sirgaliams ir žmonėms, kurie nenusisuko ir palaikė manis. Ar sunku buvo motyvuoti vyrus prieš rungtynes kovai? Na, mūsų toks gyvenimas yra ir mes stengiamės trenerių štabas irgi tai daryti. Aš nežinau, kiek tai me įtakojo, kiek jie patys, aš manau, kad jie suprato ir visi kalbėjom ir apie tos dalykus, kad yra svarbu čia. Jau ne tiek svarbu mes, kiek svarbu, kad Lietuva turėtų tą šansą. Mes negalim, visko gali atsitikti, bet mes negalim jį atiduoti be kovos. Svarbiausia buvo kovoti. O varžybose matote, aš negaliu sakyti, kad mes vakar nekovojom, bet kartais nulėmė vienas metimas. Simonai, sakyčiau, ten likti kažkas tai sumušta buvo, kas jiems atsitiko? O jo suvo viduje ir šiandien dar kartą gavo, bet čia tokius dalykus niekas nekreipė dėmesio.